Kartą gyveno moteriškė. Ji neturėjo vaikų. Dėl to ji nuėjo pas žinią. Nebijokit, ta žiniai buvo gera. Ji davė moteriškei miežio grūdą, sakydama, pasodink tą grūdą į žemę ir pamatysi, kas bus. Mergytė buvo labai mažučiukė, colio didumo. Todėl ją ir pavadino coliuke. Oi, kokia gražutė. Kas tu? Netoli coliukės namų bėgo upelis. Upelis tekėjo į upę. Šlapiame upelio krante gyveno varlė su savo sūnumi. Kva. Na štai paėdėm, dabar galim miegoti. Štai ir pamiegojom, va, dabar galim vėl ėsti. Va, štai paėdėm, dabar galim miegoti. Va, aš nemiegosiu, man atsibodo. Tai eik vėl ėsti. Ir ėsti atsibodo. Na tai imtis kokio nors darbo. Atsibodo, kad tu niekad nedirbai. Kaip galėjo tau atsibosti? Va iš anksto atsibodo, kva. Tai geriausia būtų tau ko nors pasimokyti. Va, mokytis nenoriu. Noriu velti, kva, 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 kva. Pasibaigė diena, atėjo naktis. Naktis buvo šilta ir coliukė miegojo atsidariusi langą. Ji miegojo mažame lopšelyje padarytame iš valakiško riešuto kepalo. Čiužinėlis buvo mėlynos žibutės žiedelis, o užsiklojo jį rožės lapeliu. Gražiai ramiai miegojo coliukė. Staiga
Giliau, kad neprižadintų. Na taip, ar gera nuotaka? Gera. Tik gaila, kad ji nežalia kaip aš. Nieko, su mum pagyvens pažaliuose. Nunešiu aš ją į vieną tokią vietelę, kad ji nuo savo laimės nepabėgtų. O vestuves mes iškelsime rytoj, pasiruošk. O kam ruoštis, kva? Man ir taip gerai. Geriau pamiegosiu. Oi, kur aš? Kaip aš čia patekau? Ar jūs mane čia atnešėte? Kam aš jums reikalinga? Savo sūnų su tavim aš noriu sutuokti. Aš nenoriu tikėti. Kai pamatysi, norėsi. Mano sūnus jaunikis aukščiausios kvalifikacijos. Gražuolis, visai kaip aš. Aš noriu namo. Nieko skalbi. Po vestuvių tu gyvensi pas mus. O kur jūs gyvenate? Liūne. Pačiame ramiausiame rajone. Rytą aš tavęs ateisiu kartu su sūnumi. Iki. Ar jaučiate, Ko? kad vanduo pasidarė sūrus? Iš tikrųjų. Ar tik mūsų upė nevirsta jūra? To dar betrūko. Nagi, pažiūrėk. Mergytė, ko tu verki? Mane nori ištekinti. Tai kasgi čia bloga? Už varlės. Kaip baisu. Mes tave išgelbėsim. Negaliu perkast. Dabar gailimės, kad mes nelydekos. Tai ką dabar darysim? Kelkis, laikas vesti. Pirma reikia paėsti. Gerbiamas Vyši, ar nesutiktumėte krimstelėti? Aš jau po pusryčių. Mes čia ne apie valgį. Reikia perkasti vandens levijos stiebelį ir išgelbėti vieną mergytę. Mergytėmis aš nesidomiu. Bet pagalvokit, ją prievartą nori ištekinti. Tai ko iš karto man nesakėte? Aš kaip tik esu toks vėžys. Vėžys atsiskyrėlis. Labai nusistatęs prieš vedybas. Veskite, kur reikia. Dabar galiu tuoktis. Rodyk kelią. Tai jūs.
Kvak, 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 kvak. Koks bjaurus! Повесь, Йосмане, повесь! Kvak, kvak. Я построкся. Скрипки кричал, кричал! Кассиус? Aš esu vabzdys, džentelmenas, o čia mano buveinė. Ach, kaip man čia patinka! Mano buveinę galite laikyti sava. Gyvenkime mūdu drauge. Ar aš jums netrukdysiu? O, tai mano didžiausias troškimas. Būkite mano žmona, žavingoji. O kokia staigmena! Leiskite dar pagalvoti. Aš džentelmenas ir lauksiu, kiek jūs norėsite. O dabar kviečiu pasivaikščioti. Ай, kokia vargšė! Ji tik dvikojas teturi. Ji netgi be čiuptuvėlių. Koks laisvas jos liemuo. Baisu, baisu! Baisu. Damos renkasi šokėjus. Man jūsų gaila, kaipgi jūs, turėdamas gerą skonį, išsirinkote tokią vargšę. Ach, supkite mane, Kągi, mes turime išsiskirti. Kodėl? Todėl, kad jūs kitiems vabalams nepatikote. Linkiu sėkmės. Vargšė coliukė visą vasarą praleido dideliame miške vienutėlį. Į žolelį nusipynė lovytę ir pasikabino ją po varnalėšos lapu. Čia jos neužlijo lietus.
Coliukė valgė saldžias žiedų dulkeles ir gėrė rasą. Taip praėjo ir vasara, ir ruduo, artinosi šalta žiema. Atleiskite, aš nežinojau, kad čia kas nors gyvena. Kas nors? Aš visai ne kas nors. O lauko pelė. Na, šok pas mane. Ko tu drebi? Nuo šalčio. O kodėl tu svirduliuoji? Iš bado. Štai aš sušilau ir pasistiprinau. Na, jei tu tiek tevalgai, tai pasilik pas mane visą žiemą. Padėsi man šeimininkauti. Ar galiu užeiti? Jūs kaimynė, visat laukiamas, kaip jaučiatės? Nusiplaukiau. Kągi jūs dirbote? Savo turtus skaičiavau. Tiek atsargų, kad sunku suskaičiuoti. Padėjėjo jums reiktų. Bet jis juk gali apvogti. Žiūrint, koks padėjėjas. Mergytė, ir negalėtume kelią išeiti, mes norėtume su kurmi dviese pasikalbėti. Štai, kad nebūtų šalta, apsisiausk ant klodėlę. Kam čia to padėjėjo ieškoti? Jums kaimynę reikia vesti. Taip, bet reikia žmoną maitinti. O žinot, kokios to žmonos godžios? Yra ir tokių, kurias grūdo pusėlę pasisotina. Yra. Pasakos. Ne pasakos, o teisybė. Va, paklausyk. Vargšelį, sušalusi. Tuk, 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 ji gyva. Bet to gražuolė. Grožis man nerūpi, vis tiek aš jo nematau. Ot, kad jį mažai valgo narai, tai man patinka. Gerai, aš pagalvosiu. Pusę grūdelio per dieną. Per dieną tai nedaug. Vesiu. O per metus? Metai turi 365 dienas. Po pusę grūdo per dieną. 182 ir pusė grūdo per metus. Per metus susidaro gana jau daug. Ne, nevesiu.
nuskvėlė kregždutė. Atėjo pavasaris. Saulė. Jeigu ne tu, aš nebūčiau išvydusi saulės. Ačiū tau už viską. Linkiu laimės. Ir tau linkiu laimės. Visą pavasarį, visą vasarą kurmis ir šiaip ir taip svarstė, pagaliau nusprendė rudenį vesti. Tu, mergytė, gimei palaiminga žvaigždė, sveikinu, kad tik tau pasipiršo mūsų kaimynas Kormis. Už mėnesį tu būsi jo žmona. Nieko, iš laimės nemirsi. Šeimininkė, pasigailėkite, neleiskite manęs už to kurnio. Tu proto netekai. Už mūsų kaimyną geresnio vyro nesuosi. Aklas, turtingas, auksas, o ne vyras. Tokių brangių kaip jo kailinių net karalienė neturi. Aš nenoriu tekėti už kurnio. Nieko kalba. Jei tu verksi, aš tave kandžiosiu. Geriau sėsk čia ir siūkis kraitį. 4 peliai samdyti vorai audė coliukį kraitį. Atėjo vestuvių diena. Ar tu, mieloji, jau pasiruošusi? Pasiruošusi. Brangioji, turiu garbės tau pristatyti savo draugus. Labai turtingi kurmiai. Prašau juos gerbti ir mylėti. Brangioji, šią progą aš norėčiau tau ką nors padovanoti. Prašyk, ko tik tai nori, viską gausi. Prašyk. Leiskite man atsisveikinti su saulė. Su kuo? Su saulė. Koks juokingas noras. Ar netiesa, turtingieji kurmiai? Jūs visiškai teisūs. Saulė šilumos ir šviesos šaltinis. O argi akliems reikia šviesos? Prašyk ko nors kito, brangioji. Aš daugiau nieko nenoriu. Na kągi, jei jau žadėjau, eik atsisveikink, bet greitai sugrįžki. Ką mes dabar veiksime, turtingieji kurmiai? Gal geriausia paskaičiuoti. Visai neblogai. 3 kart 3, 9, 2 kart 5, 10, 2 kart 3 bus 6, 2 kart 2, 4. Lik sveika, skaisčioji saulutė. Aš tavęs daugiau niekada nematysiu. Sudie, sveika gyva, kregždutė. Kaip gerai, kad tave pamačiau. Kur tu skrendi? Į šiltus kraštus? Nunešk ir mane tenai, mielai.
atskridome. Įsirink patį gražiausią žiedą ir gyvenk jame. O aš būsiu netoli tavęs, va ten. Kuo tu vardu, gražuolė? Coliukė. Coliukė? Coliukė. Ah, koks gražus vardas. Tekėk už manęs. Coliukė. Jei tu atsisakysi, aš mirsiu iš sielvarto. Ah, mirštu.